Gerą vakarą Delfi televizijos žiūrovai, sveiki, gyvi mėly bičiuliai, BCFLKL pirmenybių 21 turo mačas šį vakarą esame sostinėje Vilniaus ryto arenoje ir čia Dainiaus Adomaičio auklėtiniai išgyvenę košmarą Belgrade. Uteniškių komandos legionierius Kenny Gainsas čia pirmasis alejupas šiame sezone. Tačiau, kai išvyko iš komandos Dominikas Satanas Arno, Butkevičiaus vaidmuo neabejotinai. Bendžis. Dabar iki galo Eimantas Bendžius. Pirmą kartą Baltarusis prameta. Aukštą žaidimą Sparta. Juventus krepšininkai siūlo vilniečiams fantastikos srities. Stipčevičius tik pasirodęs aikštėje irgi meta taikliai. Stili. Bendžius dar kartą iš toli. Dar kartą pataiko Eimantas Bendžius. Vėl Parachuskis pasirodo iš tiesilį. Iš viršaus Martynas Echodas. Silį. Laisviausiai iki galo. Bendžius dar kartą. Iš toli meta taiklį Eimantas Bendžius. Bando sužaist arčiau krepšio, galėjo atakuoti krepšį pas. Kenny Gainsas ir Zakharovas kontratakoje. Be reikalo ieškojo laisvų žaidėjų. Nėra variantų, perlaikė kamuolį Bičkauskis, viskas, reikia mes. Spėja pataikyti, Dovis Bičkauskis. Spėja išmest metimą ir pataiko 51-44. Žaidė ryto krepšininkai. Prieš varžovų 11-uką iki galo DJ Silly. Geras derinys su kirtimu Martinas Gebenas iš viršaus. Kaip ir Bendžius, jis surinko lygiai tiek pat. Dar vienas derinys ir dar kartą taikliai meta. Dabar jau Stipčevičiaus reidus, kaip neteina Aleksandras Zakharovas. Dar viena klaida dimsa, kamuolį praranda Sirvydis. Iš viršaus ir kamuolys perimta. Gražys intriga. Bet likusią atkarpą reikia sužaisti idealiai. Čia Pukaitis po dimšos perdavimo. Pasirodys aikštėje Geinsas. Guščikas iš toli. Opa, pataiko Karolis Guščikas. Dimša. Ir dar kartą taikliai meta iš toli Tomas Dimša. Pasiima Juventus, Gainsas, pražangos nėra. Silį Butkevičius pataiko iš pokrepšio. 93-82 šį mačą laimi Vilniaus rytas, jis įrašo 15 pergalį, lieka trečioje vietoje turnyro lentelėje, bet iki Neptūno Vilniečius dabar skiria jau tik vienas laimėjimas. Na, o Juventus pralaimėjo 13 kartą ir aukščiau 6 vietos turnyro lentelėje nekyla. Eimantas Bendžius šių rungtynių rezultatyviausias žaidėjas savo ekipoje. Varžovams sumetė 21 tašką. Puikiai atakavęs iš tolimo nuotolio. O ryto komandos snaiperis pataikė 6 kartus iš 8. Taip pat realizavo vieną iš 2 baudos metimų. Nu ką, važiuojam. Kiti tur Karaliaus Mindaugo taurė vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.